Čia mano senoji mokykla. Jinai daug mažesnė, negu aš ją prisimenu, bet įdomu ją vėl pamatyti. Mano vardas Martynas. Aš gimęs Lietuvoje 1990 metais. Gyvenau čia iki man buvo 10 metų ir tada iškeliavau į Norvegiją. O dabar aš atgal grįžęs kaip kapitonas Norvegų armijoje. Aukti Lietuvoje buvo gerai. Mes neturėjom daug, bet vis tiek sugebėjom gerai laiką leisti. Prisimenu, kad turėjau daug draugų mokykloje, kelionę su šeima į sodą ir prie jūros. Buvo gerai čia užaugti. Sovietų metais, tai nu, mano šeima buvo gerai įsilavinę ir turėjo palyginus gerus darbus. Bet vis tiek buvo sunkiau su visais deficitais ir trūkumais. Mano įspūdis yra, kad žmonės Lietuvoje turi daugiau galimybių rinkti, kaip gyventi ir padaryti savo gyvenimą. Aš buvau šauktas į Norvegų armiją ir man patiko darbos rytis ir kultūra, ta draugija armijos padaliniuose. Ir todėl ir likau. Paėmė paskui įsilavinimą ir tebe tarnauju. Tai yra įdomu grįžti į Lietuvą kaip Norvegų karininkui ir padėti į EFP atlikti tokią svarbią misiją čia Lietuvoje. Tai duoda daug patirčių, gerų patirčių bendradarbiauti su Lietuvos ir kitom NATO pajėgom. Mes esam čia svečiai ir kaip svečiai mes esam čia gerai priimti. Mes esam čia, kad užtikrinti Lietuvos kaip NATO šalies kolektyvų saugumą ir grasinti potencialias agresijas. Ir man atrodo, kad Lietuvos piliečiai jaučiasi biškį saugiau su NATO pajėgom čia Lietuvoje. Mano šeimai labai smagu, kad aš čia Lietuvoje. Man žiūrint, Lietuva vystosi greitai ir šiandien aš nematau didelių skirtumų tarp Lietuvos ir kitų NATO ir Europos šalių. Aš manau, kad šitas vystymas tesis ir ateinančiais metais ir Lietuva liks tas pats patikimas Europos ir NATO partneris ir ateityje. Lietuva man visada bus svarbi, nes aš taigi čia turiu daug giminių, rūpės man Lietuva visada.